Ei, mergičkos. Taip, ko norėjai, Bela? Norėjau paklausti, kur lietuvių. Pamoka. Bela, tu iš dangaus iš kitos. Ji pati žino, kur lietuvių pamoka. Merginos, jinai net nežino, kur lietuvių pamoka. Nejuokin, Bela. Kažkai, Bela. Tai kas tu? Ateivis? Nejuokin, Bela. Okei, mes susikalbam. Tai kas man pasakys, kur lietuvių? Įdomu, kodėl mano vardas Bela ir kodėl aš visiems tokia garsi. Aš ne jokia ir mano vardas Rebeka. Tai kur ta lietuvių? Atsiprašau, ponia. Taip. Gal galit pasakyti, kur lietuvių? Bela, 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 pati žinau, kur lietuvių. Ale, ale dabar einam. Gal, niekas nepasako, kur lietuvių. Baisu. Liko viena. Nežinau, kur lietuvių. Belieka tik verkti. Tuo tarpu ėjo mokytoja. Bela, ko verki? Mokytoja, aš nežinau, kur lietuvių. Bela, visi žinau, kur lietuvių. Nu ką? Mano vardas ne Bela, mano Rebeka. Aš esu naujokė. Man davė tvarkaraštį, o aš net nežinau, kur lietuvių. Nusiramink, Bela. Viskas bus gerai, ar kaip tave ten vadinti, Rebeka? Aš kaip tik lietuvių mokytoja. Eime abi, nuvesi tave į pamoką. Ačiū, mokytis labai gerai. Eime. Sveiki, mokiniai. Noriu supažindinti su naujoke. Jos vardas Rebeka. Sveiki. Sėsk į laisvą vietą. Gerai, mokytoja. Taigi visi turėjo perskaityti vadovėlio 23 tekstą. Mokytoja, atsiprašau, bet jinai nenujokė, jos vardas. Bela. Pasižiūrėk už nugaros į Bela. O magai, naisikūnėsiu mane. Apsimetėlė nori tapti populiari. Mano vardu. Kaip šlykštu. Kaip tu galėjai? Ateina ir mokyklos sudrumščia ramybę. Atsiprašau. Aš atėjau mokyklą mokytis. Atleisk, kai kažką padariau blogo, bet mes labai panašios. Visiškai nepanašios, skirtingos. Vaikai, dabar pamoka, aiškintumės paskui, o dabar imkite vadovėlius, išdalinsiu. Atsiverskite pirmą skyrių ir pradedame skaičiuoti. Pamoka baigta, išmokite eilėraštį, žinote kokį ir rytoj atsiskaitinėsime. Viso gero, vaikai. Kokia keista mokykla. Įdomu, kur ta naujokė. Au! Žiūrėk, kur tu eini per rekšlę. Bela, atsivėsk, atsivėsk. Negaliu. Žiūrėk, kur trekiesi. Labai atsiprašau, aš netyčia. Vieną kartą mokėk pasižiūrėti, kur eini. Nereikėjo taip žiūrėti, jis pasimokė.
Reikėjo, matė, kai jį padarė šlikštynė, ėmė vyručiai. Taip jai reikia, atėjo mokykla mano ir dar drumšė mano ramybę. Okei, aš vėjau. Sveika, Bela. Sveika, Klara. Pato tokia pikta. Erikas, man atrodo, pradeda similėti tą mūsų. Ne, aš taip galvoju, jis jiems išlikė. Ačiū, kad žiūrėjai šį video. Nepamiršk paspausti like, subscribe ir pakomentuoti savo nuomonę. Taigi, iki!